Kartu dirbam su architektais Giku, Kubiliu, Mantanu. Čia jisai yra autorius šito namo ir montuojame stogą ir fasadą išpildysim. Mes iš principo susipažinom kitam objekte, kurie buvo architektai. Ten mes darėm stogą ir fasadą ir dėl to pasikvietė mus į sekantį objektą. Čia bus ventiliuojamas fasadas, pirplokštė ir lentelės. Stogas su PVC danga. Tai mes pakeitimą įnešėm tik tai įlajų skaičiuje. Padidinom lietaus subėgimo vietų skaičių. Jie jas numatė kuriuose vietose, o mes paskaičiavom, kiek jų reikia faktiškai pagal jų sugeriamumą ir tiesiog iš vienos įlajos gavosi po 2 vienam taške. Visa kita liko taip, kaip architektai susiprojektavę. Šitos įlojos yra labai geros, super kokybiškos, mes visą laiką tik tai jas naudojam. Jinai neturi žiedo jokio. Šiaip tai būna pas įlojos pigesnės, būna čia metalinis žiedas, užspausti dangai. Ir prie to žiedo stovi vanduo ir renkasi dulkė, žemės ir toksai gaunasi nelabai geras dalykas. Visi dalykai, kurie geri, yra brangus. 160 eurų įloje, tai nėra čia super kažkoks tai kosmosas, lyginant su visa stogo samata, tai 20-30 tūkstančių šitoj sumoj, 6 įlojos po 160 eurų nėra brangu. Ir čia labai svarbi vieta stogo, tai geriau jo nepataupyti. Tai jos ir buvo čia suplanuotos jau tose taškuose, mes negalėjom jų perplanuoti, kadangi jau ten buvo atvesti vamzdžiai lietaus subėgimui, tik tai tiek, kad buvo vienam taške po vieną įląją numatyta. Tai turėjom padidinti jų kiekį, kad jos sklandžiai sugertų ir nepasidarytų patvanka ant stogo. Visur po 2 montavom. Ta viena įlaja, jinai kol nauja, kaip sakyti, tai jinai irgi geria gerai. Tiesiog ateina laikas, kai pradeda užsikimšinėti jos, užsineša visokiais lapais, spigliais ir taip toliau. Jeigu jūs ją valysite ten kas kiekvieną mėnesį, tai viskas bus gerai. Bet praktika rodo, kad valoma yra į metus vieną kartą arba dar rečiau. Tiesiog gali pasidaryti baseinas ant stogo. Tai dėl ko yra šitoj vietoj 2 įlojos, o ne viena, ir kaip, nes yra vienas išbėgimas, projekte viena įloja, mes pastatom 2. Iš kur mes jas pastatom 2? Todėl, kad viena šita įloja aptarnauja iki 45 kvadratų stogo. Tai paskaičiuojam stogo kvadratūrą, pasidalinam ir žinom, kiek įlajų ir pagal tai suskaičiuojam įlajų. Čia matote, stogas nėra baigtas ir yra uždengta tik tai stogo plokštuma, parapetai yra dar neuždengti, atvira vieta. Čia yra įtempimo juostos, šinos vadiname mes, statybininkai, pasikloja danga, o su šitom šinom įsitempia jinai. Ir jau ant viršaus atskira juosta dėsis ant parapetų. Galiu pridėti, kad čia dar matote skiriamąjį sluoksnį, stiklo audinį. Jisai iš principo yra reikalingas dėl to, kad atskirti dangą nuo polistireno ir papildomai yra reikalingas dėl priešgaisrinių reikalavimų. Tai į projektą ten detalizuoti tos detalės niekas ten labai nedetalizuoja. Paprastai projektos iš vis dar visi deda su bituminė danga, nes tos detalės būna neatnaujintos, bet tiesiog yra sertifikuoti mazgai, pagal kuriuos darome stogus, kurie atitinka BRUF reikalavimus. Čia yra suformuoti mūriniai ir gelžbetoniniai parapetai. Mes parapetus paprastai darome iš putplošio, bet šiuo atveju, kadangi tokia buvo konstrukcija, kad yra daug gembiškai išlindusių stogų, tai ten yra ir suformuoti parapetai iš betono. Tai ir likusias vietas jie yra išsimūrinę iš blokelių. Tai šiam projekte mes esam apšiltinę parapetą iš vidaus 15 cm ir iš viršaus 15 cm neoporo polistireno. To pilnai užtenka, kad eliminuoti tą šiluminį tiltelį. Projektų būna įvairių, mes paprastai laikomės gerosios statybinės praktikos. Tarkim, yra minimalų storiai, kuriais galima šiltinti tą parapetą. Tai jeigu projekte būna, čia nebūtinai kalbant apie šį bendrai, jeigu projekte būna nurodyta mažesni skaičiai, tai mes dedam daugiau to apšiltinimo tiek, kiek mes manom, kad jo turėtų būti minimaliai. Jeigu projekte būna daugiau to apšiltinimo, viskas gerai, daugiau galim visą laiką uždėti, jeigu ten dėl kažkokių priežasčių autorius yra nusprendęs, kad reikia šiltinti daugiau.
Tai įstatymai visada yra perspausti to klausimu, ypač Lietuvoje. Tai čia jau turbūt sena naujiena, nes tiek turbūt namus šiltint, tai, kaip ir sakot, niekur Europoje, niekur pasaulyje tiek nėra reikalinga, bet, tiesiog sudirbę kažkokie lobistai ir išleidė tos, kaip sakyt, priėmė tas normas. Pas mane iš vis nešiltintas nuo senų laikų likę perdanga su kažkokiais tai minkšta medžiaga ir tiek. Pas mane tai nemažai. Bet aš manau, kad tas šilumos storis yra vienas klausimas, bet sandarumas yra irgi labai svarbu. Gal netgi svarbiau negu kiek tos vatos ten prisideda ar tos putplošių. Geriau sandaresnį namą įsirenkit ir jum kompensuos visą tą storį, viso to apšiltinimo. Šitam parapete yra ant viršaus jūrinė plokštė panaudota ir jinai yra iškišta 14 cm už apšiltinimo sluoksnį. Plokštę dedame tada, kada yra ventiliuojamas fasadas, tada reikalinga plokštė. Jeigu yra šlapias fasados struktūra paprastai arba plytelės, tada jokių plokščių nereikia, iš polistirolo susiformuoja, parapetas susiformuoja ir viskas to pasibaigia. Plokštė yra reikalinga tam, kad galėtume apskardinti išorinį kraštą. Parapeto apskardinimas. Dengiant stogą su PVC danga, jeigu kalbant kaip mes darom, tai visas parapetas susimontuoja su ta pačia danga ir apsiskardina tik tai pats kampiukas. Pats kampiukas ir iš fasado matome 7 cm gražią juostelę. Čia matome šalia bituminis stogas ir yra apskardintas visas parapetas skarda. Su skarda apskardint pakankamai daug reikia medžiagų ir darbų brangiai kainuoja, plus barška. Šičia viskas minkšta, tylu. Ir saugu, ir tiesiog kampukas užsideda. Ir dažniausiai, jeigu problemos prasideda su stogu, tai prasideda nuo to skardinimo, kuris yra pilnai apskardintas parapetas. Kažkur pradeda per siūlę palaiko bėgti, kažkur tenai leist, kažkur atsikabina kažkas. Tai PVC yra pranašesnis šiuo atveju, turi sandarų parapetą, kuris ir pigiau kainuoja ir yra sandarus. Rusiškas ruberoidas, kuris dabar jau uždraustas, tai yra Technonicolio, dar daug kas jį ir prekiauja, ir dengia, nors jis yra uždraustas importuoti iš Rusijos. Jisai yra gaminamas Rusijoje. Technonicol. Ne, taigi gamina Mida. Tai gamina Mida, bet tai yra rusiškas produktas. Taip, rusiška įmonė. Priklauso rusiška įmonė. Taip. Montavime tai jokio skirtumo. Jie montuoja lygiai to pačiu principu, balasto sistema, kaip ir čia matome. Tai ant ruberoido tai yra tik tai vienintelis trūkumas, kad kai jisai įkaista, o ten ir tos panelės įkaista, jis ten gali kažkiek prasispausti ties atramos vietomis. Su PVC danga jinai į karštį taip nereaguoja, tai jai tos problemos nėra. Jinai būna įvairių spalvų, jinai būna ir dar šviesesnė negu čia matote, čia jinai turbūt tamsesnės spalvos, bet aišku, jeigu žiūrint tą stogo perkaitinimą ir ypač jeigu tai yra susijęs su saulės panelėm, kai susideda saulės panelės, tai tos saulės panelės veikia efektyviau tada, kai jos yra vėsesnės. Tai jeigu stogas yra tamsus ir visas yra įkaitęs, jos gerai nesiventiliuoja ir jų mažiau gamina elektros. Aplamai dar labai daug kas deda bitumą ir projektuose būna nurodyta privačių namų bituminė stogo danga. Tai kuom yra PVC pranašesnė už bitumą? Toks įtikinamiausias argumentas tai yra dangai tik 5 metai garantija. Gamyklinė, taip. Gamyklinė. Šitai dangai yra 15 metų garantija. Jeigu ta produkcija rusiška, tai apie kokią iš vis garantiją mes galim kalbėti. O kaina praktiškai ta pati, žiūrint kompleksiškai. Plus, kuom dar pranašesnis yra PVC danga, aplamai už kitas dangas ir už PDM. Čia yra garui laidi membrana, kuriai nereikia ventiliacinių kaminėlių. Tai labai dažnai dengimo eigoje sulyja tos stogus, prilyja,
ir užsidengia ta drėgmė ir šita danga PVC jinai išgarina tą drėgmę. Tai vat, matot, ant šalia stogo yra ventiliaciniai kaminėliai visur. Tai jie reikalingi bitumui, kadangi bitumas iš apačios jisai rasoja, susidaro rasos taškas ir visiškai nepraleidžia. Šita danga tos problemos neturi. Pritripėm ant to stogo. Bitumo nieko nesimatytų. Nu, privalumas. Čia viskas matosi. Tai jeigu dengiate naują plokščią stogą, tai yra praktiškai 100% jums yra būtina įsirengti kaminėlį laidams. Va. Tai yra gamyklinis daiktas, pagamintas gamykloje, kurį sumontavus 100% jums niekas nebėgs. Sumontuojam jį dabar stogo dengimo metu, o paskiau, kaip jau dėsi saulės elementai, kondicionieriai, dar kažkokie siurbliai, visą laiką laidus galima prasikišt. Va, ateina meistrai, prasikiša, pasidaro ir viskas, skylė užsipučia. Ir jūsų stogas 100% saugus, niekada nepraleis, neprabėgs ir taip toliau. Džiaugiuosi, kolega labai gerai išsamiai viską atsakė. Ačiū, kad pagirėt mane. Bet kokie geri šitie kaminėliai, jisai nėra pigus, bet būna labai daug, matau, skambina, kur dengti stogai ir prašo, pastatė saulės elektrinę, iškišo laidus, atvažiuokit, užtaisykit laidus. Tai dabar įsivaizduokit, yra stogas, yra prapjaunama skylė, iškišamas laidas ir jį reikia užtaisyti. Tai kaip jį reikia užtaisyti? Tie laidai dažniausiai būna gofra ten kažkokia, ar tai su kažkokiu tai termoprofilio apšildymą, tai jį užtaisyti rankiniu būdu yra pakankamai sudėtinga ir dažniausiai ten paskiau praleidžia ar po metų, ar po dviejų ir visą laiką turite savo ant galvos problemą su tais laidais. Tai sprendimas, kaminėlį pastatot, viskas, problemos neturi. Makrofleksas yra ne tam skirtas, jisai yra šiuo atveju niekinė medžiaga, jinai yra laidi vandenį. Ir bėga kiaurai per makrofleksą. Nenoriu įžeisti geizerių, komentatorių, bet dažniausiai tai yra nesąmonės. Yra kokį 20% žmonių, kurie tikrai normalius tos komentarus, tai su pagarba visą, tikrai viskas ten gerai yra, bet didžioji dauguma tai meistrai rašo, konkurentai iš pavydo, nežinau, iš ko išplaukia tie visi komentarai neigiami. Jeigu rašo daug neigiamų komentarų, vadinasi, viską darom gerai. Šunis loja, karavanas važiuoja. Pirmiausia, ką reikėtų daryti, tai reikėtų sutvarkyti stogo dangą, kad toliau tas vanduo nebėgtų. Kitas klausimas, aišku, kokia ten stadija yra tam name, jeigu ten jau yra pilna apdaila, tai iš principo irgi priklauso, koks yra metų laikas. Jeigu tai yra vasara, tai tiesiog reikia laukti, kol išdžius viskas. Jeigu tai yra žiema, tai šiek tiek yra sudėtingiau. Tai vienas būdas tai yra iš viso gręžti iš apačios skylę ir drenuoti tą vandenį. Bet čia labai individualios situacijos, čia reikėtų žiūrėti kiekvienoje vietoje. Etapai būtų paprasti, sutvarkom dangą ir viskas. Ir niekam nei ačiū. Ir viso gero. Šitą dangą užtaisyti tai yra vieni juokai. Uždėjai lopą ant viršaus, klausimas uždarytas. Tas stogas, įsivaizduokit, jisai dabar, kol jį išmūrinot, išbetonavot, jį merkė lietus, jisai ten drėgmės yra prisigėręs labai daug. Kad ta drėgmė iš jo išeitų, jums reikia 2-3 metų. Kad tas betonas pasiektų tokį drėgnumą, kuris, kaip sakyt, jau bus visą laiką. Tai kad ten kažkur prasidurs, pribėgs to vandens po to polistirolų, tai čia nėra tokia didžiulė bėda, nes tiesiog tas betonas įsigers tos drėgmės ir per laiką jis tą drėgmę išgarins. Mum esmė yra užsandarinti dangą. PVC danga yra garui laidi,
tai problemos nesudaro, jeigu atsiranda laikinai drėgmė, jinai laikui bėgant įsigarina. Tai jeigu pasižiūrėsit ant bituminio stogo, tai matote tenai, kad yra užapvalinti tie kampai, kadangi bitumui negali būti stataus vidinio kampo. Jisai nuo temperatūrų trukinėja, kaip ir ponas Stanislavas komentuoja. PVC dangos atveju kaip tik yra atvirkščiai viskas, kadangi tai yra plona armuota membrana, ją įrengti prie stataus kampo yra dar netgi paprasčiau ir taip ir reikia daryti. Tai mūsų atveju čia yra skirtingos medžiagos ir mums nėra jokios rizikos. Čia matot, buvo klausimas apie vidinį kampą, tai va šičia va. Va šitas vidinis kampas su PVC 90 laipsnių jokių problemų. Bitumui dar reikia užapvalinti, nes jeigu bitumą sulenksi, jisai lūžta. O išorinis tai taip pat yra 90 laipsnių kampų uždedamas ir vis. Jeigu yra mūriniai parapetai arba betoniniai, tai jo galima iš vis netvirtinti, jokiais kaiščiais. Visai tiesiog įsispraudžia, bet mes kadangi dažniausiai darom su šitais polistireno parapetais, tai tiesiog mums reikia irgi tvirtintis tą, bet čia daugiau dėl technologijos įrengimo. Išlaikymo pusės vis tiek laiko visi dangos kaiščiai, vėjo apkrovos visas. O polistirolą tvirtinam tiesiog paprastais fasadiniais kaiščiais, kur sienas šiltinant. Laikinai klijais smeigiam elementariau. Jo, vis tiek visus sluoksnius klijuojame. Čia yra tik tai dėl darbo technologijos paprasti fasadiniai kaiščiai. Susikloja danga ir su įtempimo šyna, tai čia yra mūrinis parapetas, tai užsideda šyną ir su betonsraigčiais kas 25 cm prisispaudžia ir įsitempia danga. Labai paprastai. Ta šyna tai yra tiesiog plieninė juosta 2 mm su tokiom standumo briaunom užlenktom. Toks daiktas yra. Iš storos 1 mm skardos išlenktas. 2 mm. Beveik visuose stoguose standartinis nuolydis nuo ledinio polistirolio 2 procentai visur, išskyrus kur įlojos dar pagilėja daugiau. O vieną įloje 45 kvadratus aptarnauja, tai visą kvadratūrą su parapetais įskaičiuojant dalini iš 45 kvadratų ir gauni kiek reikia įlojų, tai tiek ir montuoji. Linkėjimai Andriui. Kad jūra būtų iki kelių. Iki kauliukų, kad būtų. Tai kur dėdės deda atliekas? Tai polistirolas, kur polistirolas, daug užima vietos, o mišrios atliekos yra konteineris. Įmonė, kuri užsiema šiukšlių išvežimu, atveža konteinerį, mišrias atliekas sumetam, ta įmonė vežasi pas save į aikštelę ir tas šiukšlės visas rūšiuoja, išskirsto, išrūšiuoja ir sutvarko. O patį putplastį pasiema gamyklą atgal, jį permala ir iš jo vėl padaro naują putplastį šiltinimą. Tai šitas stogas buvo netaisyklingų formų ir jisai buvo toksai visas suktas iš visų pusių. Tai matot, iš viso stogo tai 3 tokie maišai, čia visas. Nėra pilnas konteineris, bet tai vis tiek. Tai kainuotų į konteinerį, jeigu dėtumėm apie 300 eurų, o dabar nekainuoja nieko utilizavimas. Tiesiog atvažiuoja, pasiema iš gamyklos. Tamsiai pilkas yra naudojamas pagrindiniam apšiltinimui, kadangi jisai yra geresnės šiluminės varžos, o baltas yra naudojamas tik tai nuolydžių formavimui. Montuojami jį ant viršaus. Pilkas yra neoporas, baltas yra paprastas. Pilkas neoporas yra 30 procentų šiltesnis už baltą. Taipogi 30 procentų ir brangesnis. Tai jeigu trūksta aukščio kažkur, tai arba reikia labai daug šiltinti, tai šiltinasi su neoporu, pilku. Trumpesnės smėgės, tada gaunasi. Petrui atsakymas. Tai įlojos silpniausia vieta, per kurią prabėga, tai yra pats viršutinis žiedas. Pats vamzdis 110, jisai gali labai didelį kiekį vandens pro save praleisti, labai didelį debitą.
bet tas viršutinis žiedas, tas plotas, per kurį bėga, jis ir yra didžiausia kliūtis. Todėl, jeigu įdedam 2, tai tas 110 vamzdis jis gali aptarnauti, ten kaip pavyzdys, nežinau, turbūt vos ne 10 įlojų. Va čia, jeigu pažiūrėsit, matote, vienas vamzdis yra, o viršui stogė yra 2 įlojos į jį pajungta. Esame pajungę ir 6 įlojas į vieną vamzdį. Kaip gerai, geras vamzdis. Užsakom iškart parapetam gamyklose, iš karto supjauna, visi lygus vienodo nuolydžio. Vietoj nieko nepjaustam. Parapetas, jeigu yra 60 pločio, tai yra 2 cm nuolydis. Vienas kraštas 2 cm žemesnis už kitą į vidų. Mes aplamai visą laiką stengiamės visus darbus, procesus supaprastinti ir užsakinėti jau gatavus profilius pagamintus su nuolydžiais, kuo daugiau pagamintus. Tai pavyzdžiui, ant parapeto eina ištisas 60 pločio ir 2 metrų ilgio. Tai va ir tokiais gabalais dedam. Polistirolas irgi eina metras ant 2, kad būtų kuo mažiau jungimų, kuo efektyviau viskas vyktų. Tai Justinas pas mus pagrindė ir užsiema tais visais skaičiavimais prieš pradedant darbus, suplanavimais ten parapeto, nuolydžių, dydžių, išbėgimo, nuolydinių polistirolio tenais projektavimų ir taip toliau. Nuo to labai priklauso tolimesnė darbo eiga, kaip viskas būna paruošta ir suprojektuota ir sugalvota. Čia mes gal ir skiriamės nuo kitų tuo, kad mes daugiau pasidarom tų namų darbų iš pradžio, o ne pačiam objekte atsivežam kažkokios pradinės medžiagos ir iš jos ten bandom pjaustytis nuolydžius, darytis ten kažkokius tokius darbus. Mes viską iš pradžių susiplanuojam, susidėliojam ir dėl to, kaip ir sako, nustebot, kodėl tas stogas per savaitę pasidarė, todėl kad prieš tai 2 savaitės mes dirbom iki to ofise, kaip pavyzdys, užsakinėdami, spręsdami tos mazgus. Labai kietai jūs. 2 savaitės. 2 savaitės dirbom. Nieko savo. Stogo vizija.